Kągi, gavome dar vieną naują žaisliuką. Vienas puikus žiūrovas žmogus padovanojo man šitą daiktą, čia yra oro sausintuvas, tai čia toksai kaip pramoninis, jisai iškiai elektros kapoja, bet vis tiek žymiai pigiau gaunasi negu su dujom šildyti ir esmė efektas netgi žymiai geresnis yra. Aišku, žiemą greičiausiai nelabai veiktų, nes principė jisai veikia kaip kondicionierius. Įšalo radiatorius, sutraukė drėgmę ir varo viskas į tą indą. Turiu padariau tokią šlangikę, kad tiesiai lauk bėgtų viskas iš to indo, nereiktų jo tuštinti. Taip pat smagiai jisai čia viską ir veikia ten, matot, biškį ledukas susidėjęs yra ant radiatoriaus. Žodžiu, šiaip galiu pasakyti, efektas belekoks. Tikrai belekoks, nes, žodžiu, vakare buvo 70% drėgnumas. Dabar, kaip matote, drėgnumas yra virš 40, tai numušė bele kiek. Man labai malonu pranešti, kad sulopė mūsų E30 garažo stogą. Kaip matote, nauja danga, tikrai jau turėtų neleisti. Tai puikų mėnesį. Gavau iš vieno iš jūsų dovanų E30 šitą apsaugėlį po dėžę, kuri yra, sakyčiau, gan reta. Darau ten tiltelis, dirželis, čia filtras, lempos. Žodžiu, labai dėkinga šitam žmogeliui. Ir atėjo laikas pradėti pasiruošimą dažymui. Iš tikrųjų galėjau, aišku, ir anksčiau pasiruošti, bet nepasiruošiau. Nu, aišku, reikalų baisaus nebuvo, bet dabar žiūriu, reik pasiruošti. Bet laiko dar yra, žodžiu, eilutė šiokia tokia. Tai mes savo smagiai čia viską užsimesim detalės, viską susimesim, ką reikia dažyti, kad būtų ant mašinos. Dar reiks pasimti iš namų tą buferį, žodžiu, priekinį, tiksliau ne buferį, buferį, ten tą metalinę skardą. Ta užmest, paskui ten dar kažkas tai likę prienuose atsivežti, bet šiaip jau čia dauguma dalių, beveik visus dalys yra šičia, tai reiks jas uždėti. Ir tai bus įvykdytas pasiruošimas dažymui. Žiūriu, biškitas mano galinis dantis. Nu, aš šiaip žinojau, kad tas kantas yra toks papuvęs. Bet, žodžiu, dabar pagalvojau, kad jeigu raščiau dangtį už protingą kainą, realiai nežinau, nežinau, kokia ta protinga kaina šiuo metu, 30 galinių dangčių nesubausiu, bet pabandysim paieškoti, jeigu rasim, tai tiesiog kitą dangtį paimsim, nes, na, žodžiu, nereiks čia vargt krapštytas rūdis ir mažesnis bus pavojus užsikrėsti jom vėliau kažkada. Reiks dar parduoti šitus liukus visus mechanizmus, savo stogą seną, ten Shadow Line'ą. Visai gal pavyks kažką tai dar gauti už jūs. Palangės va dar reiks tvarkingos. Dar reikia vieną langstą gauti, kadangi vairuotojo pusės jisai biškį jauks išdilęs, išklebęs. Tai visgi klydau, čia paprasčiau gausis viskas. Visiau, kad reiks pakeisti šitą varščiuką. Na, jį, aišku, galima būtų net ir nepakeis, bet čia biškį išdilęs, taip galonus. Smėtame, kad turėjau čia sukiautęs vyris ne per šitą vietą, kur varščiukas, o per šitą vietą. Čia yra stovi, jinai, ant tokios plasmasikės, žodžiu, čia viską tvarkingai. Ir, na, aišku, reiks sutepti, reiks visus ištraukti, sutepti, žodžiu, ir įkišti. O šitą vieną, tai reikia va persukti tą varščiuką, tiesiog reiks nusipirkti varščiuką tokį. Ta proga dar nerudėjančio plienų paimsim. Prisuksim čia ir viskas, čia tik prisisuka tvirtai ir viskas. Gaunasi ant konuso toko stovi. Taigi užsukom į ermitažą, iš tikrųjų nesitikėjau rast, bet radau. Drūtsraikščio, žodžio, varščiukai, nerudienčio plieno. Čia iš pradžių nelabai susigaudžiau, kaip čia suprast, ar čia nerudienčio. Tiesiog matau, kad spalva tas atspindys toks kaip panašus į nerudienčio, bet kažkaip nerandu, kad būtų parašyta nerudienčio, žodžio. Bet čia yra A2, kas reiškia, kad nerudienčio plieno antra klasė, tai yra geriau negu pirma klasė, bet, žodžiu, vis tiek nestebuklas, bet, nu, žodžiu, čia šiaip mums užteks pilnai tos klasės. Toliau pasiėmėm nerudinančio plieno šaibučių, veržlikių, šaibučių kitų ir varščiukų ilgesnių. Taip, ai, tai šitų varščiukų ilgesnių pasiėmėm tam lankstui. Ir štai turime mūsų visą reikalą. Pravalysim čia biškį sriegį. Toliau šiek tiek reiks turbūt patrumpint. Pažiūrėsim iš pradžių, gal nereiks patrumpint. Žiūrėsim, kiek jis įsuka, kiek čia reikia. Na ir paskui susuksim, aišku. Naimėm pusę milimetro kažkur tai tuo varžto ir dabar tikrai viskas gerai susiveržė. Čia sriegio klyjų šiek tiek užmečiau taip dėl sandarumo. Na ir šiaip sriegio klyjų ant sriegio uždėjau, kad nesumastytų atsisukti. Ir žodžiu, viskas čia bus čiki. Reiks, manau, ir kitus visus taip pat pereiti.
Taigi turime naują bagažinę, kuri yra biški geresnės būklės, kadangi pas mane čia va štai rūdelės ant kanto neblogai užsiveisė. Šitoje nėra rūdelių visiškai, tik tai, kad jinai briedinai nudažyta. Ir čia dar buvo užpakliuotos skylės ir spoileriukų. Tai čia realiai jokio blogo nėra, nes, žodžiu, vienas dalykas tai buvo lievai čia padaryta, tiesiog užpakliuota ir pajudinau ir iškrito tie kamščiukai. Kitas dalykas, mes turim spoileriuką originalų gi ISO, kad jisai mums čia puikiai užsideda ir tinka. Tai dabar bėdos yra tik tokios, kad va šitie kampukai iškarpyti. Čia kiek supratau irgi spoilerio dėl M-kinio spoilerio, kiek supratau. Nu, žodžiu, esmė tame, kad mums šitų tikrai nereikia, tai reiks užvirinti. Nes, nu, žodžiu, tai išpakliavimas tai čia. Paskui bus kaip čia, kad biškį sujudinsi netyčia ar šiaip nuo vibracijų, nuo karščio, nuo šalčio įtruks ir matysis. Tai geriausia užvirint bus. Ir viskas bus normaliai. Biškį paruošt, čia bus ką veikti, kaip sakiau, biškį briednai nudažyta čia. Dulkių visokių ir panašiai, bet tikėkimės paruošta neblogai buvo ir neatšoks čia, nu, ta prasme, kad nereiktų visų dažų mums čia nušveisti. Na, aišku, ne mes šveisim, šveis Mariukas, tai Mariukas keiks arba nekeiks. Bet kokiu atveju tikiuosi viskas gerai ir svarbiausia, kad jisai yra be rūdžių. Pirmą kartą turbūt po kokių 5 metų nuėmiau šitą gaidžiuką nuo mašinos. Tai ką, reiks užmest dabar visas tas kardas, viską, taip sakant, sudėti, kad tarpus eitų sužiūrėti. Jau kaip ir sakiau, turbūt. Sparnų šitų turbūt nedėsim anglies pluošto, nes jie išlieti briednai. Dėsim turbūt Taivanio sparnus, nes originalių nesupuvusių nėra. O Taivanį, ten, jeigu ten normalios firmos bus, nu, iš Taivanio lyginant, tai tada ten, žodžiu, tarpai viskas bus tvarkoj. Na, bent jau iš esmės. Ten kažką reiks pakoreguoti, aš manau tikrai, bet esmė, kad žodžiu tarpai tvarkoj, ten pasidarys viską, metalas, tuo labiau gali jį pakreipti. Ir tada paruošim, žodžiu, viską tvarkingai, išpurkšim antikorozijom ir viskas ten bus gerai, laikys ir nieks nesupus, kaip ten būna, kad sako supūva, nes nu, iš vidaus paprasčiausiai nieko nedaro, o iš vidaus ten yra padengta, aplamai padengta tokiu nieko gero ten gruntu ar dažais ar kažko biškiai labai plonai, už tai jie ir supūva greitai. Nu ir skarda, aišku, nes stebuklas, bet žodžiu svarbiausia yra gerai ją impregnuoti. Išsaugojam buvusį savininką šitoje vietoje, manau, visai netrukdys ir bus smagu kažkada tai kažkam pamatyti. Nors turbūt net niekas nesupras, kas čia reiškia ir nieko nereikš, bet man pačiam kažkaip smagiau. Kadangi dėl to žmogaus aš turiu šitą 30. Tu tik pažiūrėk, jis panašus į mašiną šiek tiek. Visą šikną 30 turim jau. Užmetėm vairuotojo dureles, čia žodžiu plius minus tarpą padarėm ten tarpus. Čia aišku grubiai dar sparną reiks uždėti, kad tiksliau pareguliuoti. Ir šiaip, nu, čia ties tarpus vedom tik tai, kad paruošti išeitų normaliai tarpus vest ruošiant. Taip, tai žodžiu, svarbiausia dabar ką, užsidėti visas dalis, duris ir taip toliau dangčius ir tada suvedinėti tuos tarpus. Tik tai dabar dar vienas dalykas, kad keleivio pusės. Kadangi buvo automatiškai mažiau durys darinėjimus negu vairuotojų, tai dažniausiai vairuotojai būna išdyla, kad kalbėti pradeda, o keleivių būna viskas gerai. O čia toks variantas, kad vairuotojų viskas gerai, o dešiniai užkirmiję, užsistovėję, nes nebuvo darinėjimus dažnai, nu, ne taip dažnai. Ir šiaip ta mašina daug stovėjo iš tikrųjų, kiek aš suprantu. Na, vien pas mane 5 metai stovi nejudinama. Taigi, žodžiu, esmė tame, kad čia išimant tuos vyrus, jų neišėjo normaliai išimt, žodžiu, čia visaip kankėjausi kaip reikalas, nes su ranka taip net nejudėjoje. Tai žodžiu, iškaliau, šitas nesulinko, nu, šiek tiek irgi vos sulinko minimaliai ir šita įvorė išėjo velniop. Na ir kogi mums reikia, ogi visų šitų vyrų su šitais šudukais, kad viskas būtų normaliai ir tikėkimės pavyks mums juos gauti, nei užstrigusius, nei išdilusius. Kadangi dešinėje pusėje, tai gal ir yra daugiau šansų, kad nebus išdilę, bet tikėkimės, kad ir neužstrigę. Žodžiu, biškį užknisa, bet ką padarysi. Svarbu, kad judam į priekį, viską supranti, dėliojamės, ko reikia ir viskas dėliojasi po biškį į priekį, dėliojasi, supranti, to dar. Ai, galim išsisiurbliuot visą, nes čia visokio brudo pilna, tiek duryse, tiek ant durų, tiek ant mašinos, tiek mašinoj. Taip, kad biškį būtų maloniau dirbti, Mariukui. Dar prašvietėm žodžiu, kur čia buvo paliktos vietukės tokios, kur buvau nešveitęs, kol dugną dariau. Tai žodžiu, prašvietėm kažkur rūtelės, kiek buvo, supurškim su tuo
denitrolio epoksidinių surišėjų ir tikėkimės, kad jisai čia mums puikiai reikalą atliks. Štai ir turime donorinių lankstų ir kaiščių. Taigi bandysim čia sudėliot kažką tai gerų. Viskas įsitraukė, įsivalė, supranti, labai puikiausiai čia viskas vaikščioja ir gavosi. Taigi dabar biškį čia su surišėjų purkštelsim čia tas plikas vietas, nu tiksliau, kur buvo biškį rudeliai pagavus. Ir sumesim ką, užmesim duris, nes senos užmestus jau. Na ir aš grybukas susimoviau, bet gerąją prasme, nes galvojau, kad netinka tie mechanizmai elektriniai, pasirodo jie tinka. Tinka iš Touringų, iš sedanų universalo, tik tai dabar klausimas dar vienas likęs, kuris tai, kad galbūt reikės kažką tai vieną koją kažkurę perdėti, bet to mes ir pažiūrėsim. Smėdame, kad elektrinis dedasi kitaip, visiškai kitaip padarytas yra, tai tiesiog čia varikliukas gaunasi, čia visas tas stumdymas lango vyksta, o ant mechaninio gaunasi iš čia vyksta. Tai už tai vat, ir jisai atrodo visai kitaip, gaunasi, kad šitas taip statosi, o tas gaunasi taip elektrinis. Tai vat, viskas čia šiaip normaliai skyrys, čia atitinka čiukš, čiukš, 1, 2 ir 3. Tada čia prisisuka tas stabilnikas antros kojos to žodžiu. Ir turi viskas čia būt gerai. Na va, tai čia būtų tos pačios pusės. Pasiėmam šitą ir pažiūrim dabar, ar viskas čia gerai. Realiai va šitą centrą sudėjus ir šitą kampą sulyginus su šitu va centru ir šitu kampu, turėtų viskas atitikti, visi ilgiai šiti va šitų kojų šitas viskas žiūri, jeigu atitinka, tada viskas ledas, jeigu netitinka, tada gal reiks kažką tai pakeisti. Taigi čia centras, čia ta koja susidėlioja ir žiūrim, kad čia ilgis tas pats, čia ilgis tas pats, šitos kojelės irgi tokio pačio ilgio. Čia tie centrai sutampa, viskas sutampa. Tai ledas. Reiškia, nieko nereiks iš jūs perdarinyti. Puiku mėlis. Dar va tik tai vieno mechanizmo šitas ratukas, toksai per pusę nuskilęs kampukas. Šiaip jau gal aišku, jis čia ir veiktų normaliai, bet jaučiu, kad reiks nugręžti, perdėti. Nors čia biškį gali būti. O da, šitas kliba gaidžiukas. Žodžiu, jau biškį čia reiks pamodinti. Čia kažkaip reiks padaryti, nežinau kaip, nes čia jeigu išlysta, irgi negerai turi neišlysti. Na žodžiu, bet čia sumastysim kažką tai. Gavom viršutinę šitą, supranti, kaip čia pavadinti, nežinau, juostą žodžiu, kuri dedasi šitoje vietoje 30 savo kažkur pamečiau vienas dalykas. Kitas dalykas, aš tikiu, kad aš ją kažkur rasiu. Kitas dalykas, tai kad čia yra skylė liuko atidarymų, pas mane jau kaip ir nėra liuko. Tai žodžiu, pasiėmėm šitą. Tada čia greičiausiai reiks dangtelį uždėti. Ten turėtų pavykti gauti dangtelį vietoj šito čeko. Dar čia tokį planą turiu, kad tiesiog, atsivesiu laidus per stoikę, ten viską tvarkingai laidus, kokiu, nežinau, kažkiek tai laidų, kad jeigu kažkada norėčiau kokį, tarkim, geidžą įsidėti, čia kaip bus dangtelis, tada dvi skylės padarysim, du geidžiai paukšt. Tiesiog atvesiu laidus ir jeigu kažkada kažką norėsiu pajungti, padaryti, tai nereiks nieko man su galvos kaip pravest laidus. Nes jeigu kyla klausimas, kodėl šito modulio aš, pavyzdžiui, nenoriu palikti, nes paprasčiausiai aš jau nepajungsiu. Galiu aš jį ten pajungti kažkaip tai išsiaiškinti, kaip ten ką, laidus ten, ten, bet ką man reikia to modulio realiai, aš ir taip čia, prasme, man nelabai naudingas šitas modulis. Jis man didesnį šypsenos veidę tikrai nesukels, taip kad, žodžiu, mes jį už tai ir mesim lauk. Dar šiek tiek dalelių gavom iš Vilniaus, čia radiatoriaus laikiklis ir lubų tie virbai. Taip kad viskas kaip ir susideda po biškį į vietas, aišku, čia man jau dar greit neprireiks, bet tuo pačiu, kadangi vienų dalių ieškau, tai ir kitų parašiau, kad ieškau, taip kad duočiu. Viskas labai smagiai. Visi šitie lapai yra užsakymai iš krastos. Kažkada pažiūrėsim, kiek iš viso čia mes išleidom tom dalim, o dabar patyzinimui pažiūrim, kuris yra pats seniausias ir kada mes čia pradėjom tą projektą, nes pats pamiršau. Taigi pats pirmas užsakymas padarytas 14 metų 5 mėnesį. Turim naujus sparnelius, varysim pažiūrėti, kaip jie tinka. Žodžiu, tie sparnelės stebuklas, kur galima buvo tikėtis, bet galbūt pavyks juos čia pridailint. Na, aišku, tas darbas Mariukui atitenka, bet tikėkimės pavyks, čia daugiau nesąmonių, vat nedadarymų, nedalenkimų yra, kur tiesiog turi būti užlenkta labiau ir šičia irgi panašiai. Ar kažkur tai nedapjauta, biškį reikia daugiau įpjauti, ant žodžiu. Ir toliau, čia paskui tas kantas vat nesuaina tarpas šito būtent vietoj, pats tarpas durų kaip ir būtų, nors aš tikrai irgi nestebuklai,
Čia vat susiaurėjo ties šitą vietą. Žodžiu, vien nežinau iš tikrųjų. Net nežinau, ką čia pasakyt. Nestebuklas tas sparnas, kaip ir sakiau. Čia toliau šitą vietą irgi nestebuklingai sueina. Šičia irgi nestebuklingai sueina. Na, bet čia žodžiu viskas gali susistatyti. Čia tarkim kaip ir nieko. Čia biški irgi reikia tą patrumpinti kantuką, kad gerai jisai užeitų, lygiai sueitų. Na, kadangi metalas, tai manau, kad gali čia ir kažkas pavykti iš to. Šiaip atrodo forma ten, pavyzdžiui, ta juosta lenkimas atrodo visai viskas tvarkingai, lygiai. Tikėkimės, kad čia jie nėra per daug pirgrybavę. Taigi dar paėmėm rūdžių suryšėjų dinitrolio, kadangi jis man visai patiko ir jau į pabaigą eina tą skarbonkį vieną, kur turėjau. Nepigus brudas, iš viso dvi bunkys, kem 4 eurai. Beje, kas klausė ten vis, iš kur aš čia perku tą dinitrolio produkciją, tai perku iš atstovų Makvis, šiaip jau per Google ten, arba šiaip parašau dinitrol.lt ir jum išmeta. Gavom 30 šakių kamščius, čia tokius. Tai gerai, nes aš juos biškį buvau pametęs. Visai netikėtai gavom ledovą palangę. Tai labai gerai, dar dangteliai ir ugnalai. Na kągi, poryt varysim jau 30 dažymo, ruošimo ir taip toliau procedūrą dar paskutinių patepimų, taip sakant, su durim čia rūdelių pašalinimo ir taip toliau, nu žodžiu, taip toliau ir panašiai Mariukui. Ir dar turiu labai vieną kartą didelį padėkot, supranti, už šitą sausintuvą padovanotą. Žiūrovų labai tau ačiū už tai, kad nu, jisai tikrai belekoks yra geras pagalbininkas šitai visai situacijai drėgno garažo. Na, taip sakant, drėgnas garažas tai nėra jokia naujiena bet kam. Nebent jūs namuose turi tą garažą. Tai žodžiu, šitas visas vanduo, nežinau kiek čia litrų, bet čia yra tikrai nemažai. Biriukso daugiau negu pusė. Čia tokia kaip šiukšliadėžiai. Ir visas šitas vanduo yra ištrauktas iš oro. Visiškai iš oro. 30-as pasiruošęs išvykti pas Mariuką. Žiūrėsim, kaip čia viskas seksis, nors kas čia gali blogai sektis. Sumetim čia plus minus visas dalis, kurių reikia. Viską supranti, padarim taip, kad nugabenti išeitų. Čia sudėjom tokias pakalvėlės, kad neapdaužytų. Ir tikiuosi užteks jų. Pririšom čia irgi supranti duris, apačiausia sudėjom, kad irgi nesidaužytų ir taip toliau ir panašiai. Taigi dabar reiks į man čia biškį išstumt, nuleis nuo kalno to baisiausio čia tokio mūsų. Ir tada antrą liko kraut. Štai ir jis išlindau pasižmonėt. Vaizdelis kol kas va toksai va. Starlete dar visokių reikalingų dalelių yra. Sparnus įmečiau, kad jeigu ką prisimatuot, ar čia nežinau, gal juos iš vis geriau dėti negu tuos taivansukus. Žiūrėsim. Ir taip, nesėkmė. Mūsų nauja iškrasto skarda sulankstyta. Biškį ant arduko vežė ir netyčia kažkaip tai išėjo, taip kad, žodžiu, atitaisys Mariukas, jisai pats kiečiausias.
Laukia dideli darbai.